Šią savaitę 7 Kauno dienose. Vos ne fluksus reiškinys Kaune. Alio, alio, Lietuvos radijas Kaunas. Lietuvos radijui 90. Kaip jis sakydavo, paleidau tą stotį. Fizika ir futbolas. Mes galim tą mokslą pačiupinėti rankom, pažaist futbolą su protonais. Vasario 16 kitaip. Jo, Kauno miestelėje labai taip apgailėtinai kažkaip su tom parodom, man atrodo. Pietų kryptimi. Vienas tik klausimas. Salos kvadratūra. Supratau. Gerai.